Jos toks vardas? Mano žmonos? Mano draugės. Juk toks jos vardas. Koks čia žanras, mes jau nusprendėm? Didmiesčiai, bankai, biržos. Pinigų srautai teka, testosteronas teka, srūva. Visas pastatas 2000 vieno kambario apartamentų visi priklauso tam pačiam tinklui. Jų fasadai visam pasauliu atrodo taip pat. Man visuomet atrodo, aš atvykstu. Aš atvykstu, aš niekur neišvykstu, aš keliauju, bet nevidu. Mano smegenys man nuolat sako, čia tu jau buvai? Taip, tu čia jau buvai. Bet aš niekad nesu čia buvęs, aš negaliu atpažinti tos vietos. Kambariai visur čia sako, welcome home. Taip vadinasi įmonė statant iš šios vieno kambario apartamentus visam pasauliu, welcome home. Koks čia yra žanras? Ar mes jau nusprendėm? Stambus planas. Tomas bėgant treniruoklio sporto klube. Gretoje 20 kitų vyrų atrodančių taip pat kaip jis. Taip, pakumpę pečiai, įdubusi krūtinė, nedidelis pilvukas, tipiškas bankininkas. Kartais, supranti, kad esi Australijoje, nes taiga toje programoje atsiranda daugiau azijiečių. Kokie atpažinti iš grubios pornografijos analinio seksų scenų daug azijiečių. Su laginės odos drabužėliais. Galit klausimą pakartoti, atsiprašau labai. Ar jums buvo svarbu tuo filmu kalbėti ir apie... Be jokios abejonės. Aš norėjau pakalbėti apie prekybą, labai norėjau pakalbėti. Jo, prekyba labai man patinka. Apie šiandieninės pasaulio prekybos kelius, vertybės. Tokius naujus horizontus, vartojimą labai svarbu, aišku, pridurt norėčiau, kaip tokį vartojimą kaip vienintelį gyvenimo tikslą, tai sakyčiau tokia... verslo sąrangą gal tokį. Jūs suprantat, ką aš turiu galvoj, taip? Taip, suprantu visiškai. Taip, baigiam. Peilina, peilina apskritai visur. Parduotuvėse, peilina. Invalido visuomenė. Greičiau, galima pasakyti. Kas čia per mikrofonas vienas? Reikia pavalgyti. Galima mane pasiau, aš noriu būti drąsesnis. Mano jungiamasis skrydis. Šūdas visiems, sakau, jau ar nesuprantat? Iš tikrųjų, man atrodo, kad tiesiog reikia suvesti kažkokią skaičių kombinaciją. Norint įvesti prekės kodą ranką. Ir kaip tik tą akimirką jį pagalvojo. Lazeris! You are at the sheriff's 908 at location 0708. Call me Lazeris! Paduosiu jūs prieš patileriškai, beneriškai. Bet ten nieko nėra. Visai nieko nėra. Tik keli lapeliai. Tomai. Bet ir aš studijavau. Ekonomika 3 semestrus, kiek pamenu. Po to baigėsi pinigai.
O gal norėjau pažiūrėti, kaip tai veikia praktiškai ar panašiai? Išvežiodavau pizzas, pjaušiau sušius. Žodžiu, atėjo metas, kai vėl pasilgau universiteto. Atsiprašau, bet man taip pat. Aš neteksiu savo darbo. Aš taip pat atsiprašau, bet jeigu aš neatvyksiu į darbo vietą, neteks darbo 300 tūkstančių žmonių, tai atleiskite. Aš labai atsiprašau tikrai, bet žinokit, man pinigų tikrai reikia labiau negu jums. Aš atsiprašau, bet tik išėj, idiota tu! Oro uostas tampa toks agresyvus. Žmonės tampa tokie agresyvus, kai neturi laiko, kai skuba. Gerai, dink iš čia, nes aš kitaip visus nušausiu, aš viską čia padėksiu, visus jūs nušausiu. Jau Tomui tiesiai veidą. Kas šitie psykai, geriau jau juos palaikykim čia. Jie mūsų uždarė į tokį stiklinį kubą, kuriame pralaikė maždaug apie 2 valandas. Pradėkimas. Tari, kaip man šaukti, perduoti informaciją, sujungti, surinkti, užlaikyti. Masiškai kris produktyvumas, akcijų kursai. Nebus pelno, nebus pajamų, visi virs badu. O fondai visi žlugs, visi blėt bus atleisti. Kas tada? Ką žmonės darys, kai neturės ką veikti? Jis buvo toks susijaudinęs, kad mes iš karto užsiėmėm seksu tame prakeiktame stiklo kube su visomis tomis vaizdo kameromis. Jis taip įsiuto ir mes taip gerai pasidulkinom, tik vėliau tai vyko ne taip dažnai. O storas apsaugos darbuotojas su riebaluotais plaukais viskas stebi monitoriai. Kiti antžeminės tarnybos darbuotojai ir skubantys keleiviai kelis kartus žvilgta į stiklo kubo vidų ir nesupranta, ar tai kokia nors startuolio reklaminė akcija, ar filmuojamas porno filmas, ar televizijos laida apie seksą viešose vietose. Ar čia kalba Joy? Ar ta moteris, kuri filme vaidin Joy? Ar čia kalba Joy? Ar ta moteris, kuri filme vaidin Joy? I feel so empty. I'm so fucking empty. I don't know who I am. Who I am. Vos atvykęs. Krentu į lovą. Nežinau, kur esu. Vos atvykęs. Žiūriu į kitos dienos biletą. Pastikrinu elektroninį paštą. Kaip tik leidžiuosi, ar kaip tik kylu. Šalia manęs guli kažkas, kas jau numirė ir taip. Taip man atrodo, kad tai aš pats. 17. 22, 14? Šūdas prisėt, sakau jau, kad nesupratė!